keturi taškai visi jie po ilgosios pertraukos per paskutines 11 minučių, nes pirmieji buvo pelnyti tik tai 29 minutę. Užsidegėt tuo metu ir turbūt neužgesat? Nu, buvom su treneriu, turėjom pokalbį vakar, kad daugiau skirt man laiko, antroje pusėje gal pailsėti, pirmoje pusėje gal mažiau mane išleisti, rotuoti, kad galėčiau antroje pusėje daugiau turėti energijos, nes, žinot, po 3-5 minutės tokiu tempu ir kas antrą dieną loš labai sunku, nu, tai tas ir pavyko, biški pagudravom. Nusileidau prieš didesnį, prieš aukštesnį žaisdavau, aštindavau, pavyko, susimėčiau savo metimus, kurios metu taip ir gavosi. Pajutau, kad galiu patraukti komandą tuo momentu. Taip išėjo, kad skirsė kamuolius, ieškojo manęs komandą, viskas sukrito, taip gavosi. Ar tas pasikeitimas, kai teko rungtynės įsijungti nuo suoliuko, o ne nuo pradžių, kažkiek išmuša iš vėžio jisai, galima taip sakyti? Ne, manęs ne, iš tikrųjų, nes ir sezono metu visai parotuodavo treneris ir aš nuo solo kildavau ir startinį bėgti, man realiai iš tikrųjų nėra skirtumo. Vis tiek žaidytas minutės, jeigu atvirai, tai man tikrai jokio skirtumo. Įeiti į varžybas, į tą rotaciją, ką aš jau ne jaunuolis, man nėra sunku prisitaikyti ar ten, ar ten. Po dviejų kelinių pirmavote 11 taškų, trečio kelinio pradžioje varžovai spurtavo 18-4, išsiveržė į priekį. Kas nutiko per tas pirmas 5 minutės trečiojo kelinio? Kaip visą laiką, mes trečią, ketvirtą kelinį kažkokia išeina mūsų nudė, galvojom, kad čia jau viskas, jie porą trajakų, kažkur nesusikalbėjom gynyboj, aikštai dengėmės 2-1 nubėgom, jie laisvus metimus metė, kaip specialiai sumetė, nu taip ir gavos, kažkur nesusikalbėjimas, kažkur atsiplaidavimas ir po to pasakoja ir esu grįžę varžybas. Kaip pačiam pradėjote metimai kristi, ar norėjus imtis daugiau iniciatyvos ant savęs? Jo, aš iš tikrųjų ir komandos draugams prašiau, kad daugiau paieškotų manęs, nes jaučiau, kad šiandien galiu daugiau duoti į savęs nei prieš tai varžybas. Tai tiek. Kai tokia ilga serija, 7 rungtynės dabar, kaip su tom jėgom, kiek dar liko jų? Jeigu atvirai, tai iš tikrųjų sunku yra, bet pažiūrėjus į tas tribūnas, kur šiandien ant šlaga žmonių, vien dėl jų, tai pamirši ir tą nuovargį, ir tą skausmą, eini, kovoji, tas jų palaikymas, užvedimas, tiek duoda tą impulsą, kad tuo metu, varžybų metu, tu nieko nejauti, kaifuoji žaisdamas krepšinį ir negalvoji, tik tai baigus varžybom, pareis namo, tada pasijaučia tas nuovargis, tas visas. O taip, tai rungtynių metu tikrai nėra tokio, eini, kovoji, stengiasi. Ir taip pat važiuosim į Marijampolį. 3-3, jeigu desikabinom iki to, iki 3-3, tai stengsimės ir tenais tas paskutinės visas jėgas atiduoti. Ir kaip nors gal pavyks mums tyliai iškovoti čempionus. Jeigu iškovosit, tyliai, manau, nebus. Nu, tyliai nebus, bet mes tyliai nekalbant, tuo siekiam visą sezoną ir desikapsim iki 3-3, tai manau, čia yra super, o kai bus tos lemiamas, matysim. Ačiū.